Žiniuose matysite. Alytuje iškilmingai paminėta Lietuvos kariuomenės diena. Tiek išorės, tiek tuo labiau vidaus priešų mum pakanka. Labai gaila, kad tais vidaus priešais kartais esam mes, vieni kitiems. Eidamas 97-uosius metus mirė partizanas Juozas Jakavonis Tigras. Iškritus pirmajam sniegui pasipylė ir eismo įvykiai. Netgi kelininkai pateko į eismo įvykį. Alytaus SRC Dzūkija išvykoje nusileido Ignalinos Vilkakalnio Losrita komandai. Labas vakaras, antradienio naujienų ir įvykio apžvalga Dzūkijos televizijos žiniuose, kviečiame žiūrėti. Lapkričio 23-ąją šalyje minima Lietuvos kariuomenės diena. Šiandien Alytuje ji paminėta senamiesčio skvere prie paminklo Dainavos apygardos partizanams. Jūsų dėmesio iškilmingo minėjimo akimirkos. Alytuje iškilmingas Lietuvos kariuomenės dienos minėjimas vyko senamiesčio skvere prie Dainavos partizanams skirto paminklo. Čia skambėjo tautiška giesmė, tylos minutė pagerbtas žuvusių karių atminimas, padėtos gėlės prie paminklo Dainavos partizanams. Minėjimo metu sveikinimo žodį tarė Alytaus miesto ir rajono vadovai, kariuomenės, politinių kalinių ir tremtinių sąjungos atstovai. Iš tikrųjų gyvename kupinais iššūkių laikais. Dar visiškai neseniai prieš porą metų kariuomenės pagalbos prireikė mums, kai Lietuva patyrė vieną didžiausių gaisrų savo istoriją. Po to iš karto sekė pandemija, su kuria kovojame iki šių dienų. O kad maža nepasirodytų, šią vasarą tiek jūs, tiek mus suvienijo bendra migrantų krizė. Ir manau, sutiksite su manim, kad didžiausias valstybės turtas yra žmonės. O stipriausias ginklas tai ne haubicos, bokseriai ar kulkosvaidis permestas per petį. Stipriausias ginklas yra kariai. Profesionalus visada pasiruošia reaguoti. Ir visą laiką pasiruošia padaryti tai, ką moka geriausiai. Tad visus karius noriu pasveikinti su Lietuvos kariuomenės diena. Visi čia esantys tikrai suprantam, kad tiek išorės, tiek tuo labiau vidaus priešų mum pakanka. Labai gaila, kad tais vidaus priešais kartais esam mes, vieni kitiems. Svarbiuose ir ypač svarbiuose mūsų valstybei dalykuose mes ją ieškom priešų vieni kituose. Ta viską galim nugalėti ir labai nesunkiai. Tiesiog turim susigražinti ir pasitelkti tai, kuo gyveno partizaninėse kovose žuvę, partizaninėse kovose kovoja lietuviai. Drąsą, ištvermę, pasitikėjimą ir tikėjimą. Lietuvai stojus į nepriklausomybės kelią 1918 metais. Iš tikrųjų, pati kariuomenė kūrimosi stadijoje iškart stojo į mūšio lauką. Tai atkūrus nepriklausomybę, mes turėjom tą laiko tarpą, kada galėjom mokintis, ugdyti save kaip kariai ir ruoštis būsimiem iššūkiam. Atremti valstybės saugumo iššūkius Lietuvos kariuomenė turi ir šiandien. COVID pandemijos metu kariai teikė pagalbą sveikatos apsaugos sistemai. Šiandien netoli 2000 karių pasienyje su Baltarusija padeda spręsti migrantų krizę. Dabartiniai situacijai turime mes ir tam tikrų įsipareigojimų ir vykdom tam tikras funkcijas padėdami kitom institucijom suvaldytą krizę pasienyje. Ir manau, kad kai kurie kariai šiandien šventė iš tikrųjų būdami tarnyboje ir vykdydami savo tiesioginę pareigą. Tai manau, nėra geresnės šventės, kai tiesiogiai vykdydama savo pareigą gali atiduoti tėviniai, kaip sakant, savo duoklę ir tam, kam tu ruošėjais ir mokysi. Tai vienareikšmiškai aš manau, kad ta šventė, kariuomenės dienos šventė, kiekvienam kariui yra širdy labai svarbi. Kariuomenės dienos proga santarvė susikalbėjimo lojalumo valstybėje Alytaus Ulonų bataliono vadas sako linkintis ne tik Lietuvos kariams, bet ir visiems piliečiams. Palinkėti aš tai noriu vieno dalyko, tai ta prasme širdį visą laik nešiokime tą drąsą, pareigą, atsidavimą tėvynį ir aš kaip sakau svarbiausiai lojalumą valstybei.
Tai kiekvienam noriu palinkėti ne tik kariui, bet Lietuvos piliečiui. Būkime vieningi, būkime santarviai, taip mes nugalėsim bendrai tuos iššūkius, su kuriais susiduria valstybė. Na, o kariai visą laiką yra pasiruošę, kaip sakant, pagelbėti ir reikalai esant apginti, pirmiausia, noriu pabrėžti Lietuvos žmonės ir Lietuvos teritorijos vientisumą. Tai noriu tikrai visiems palinkėti santarvės, lojalumo ir susikalbėjimo. Lietuvos kariuomenės dienos minėjimo metu Lietuvos politinių kalinių ir tremtinių sąjungos pirmininkas Gvidas Rutkauskas įteikė pirmo laipsnio žymenis už nuopelnus Lietuvai sąjungos nariui Romualdui Požėrai ir Alytaus miesto savivaldybės švietimo ir sporto skyriaus vedėjui Vytuoliui Valūnui. Be abejo, manau, kad kiekvienam normaliam žmogui, kuris dirba ir jo veikia, kurio veikla yra pastebama ir įvertinama, tai yra svarbu. O ypač tokia diena, kada švenčiama Lietuvoje ypatingai svarbi diena, tai Lietuvos kariuomenės diena. Mūsų valstybėje šita struktūra yra ypatingai svarbi ir reikšminga mūsų valstybėje. Tai aš džiaugiuosi, kad tokia diena mano veikla šioje srityje buvo įvertinta tokiu šauniu apdovanojimu. Ir aš dėkingas Lietuvos politinių kalinių ir tremtinių sąjungai, kad mato mano veiklą, vertina mano veiklą, o tai skatina kartu su Lietuvos politinių kalinių ir tremtinių sąjunga daryti ir tolesnius bendrus darbus mūsų tautos ir tėvynės labui. Rūta Kašėtienė, Darius Mincevičius, Dzūkijos televizija. Liūdna žinia, šiandien Lietuvos kariuomenės dieną eidamas 97-uosius metus mirė Dainavos apygardos partizanas Juozas Jakavonis Tigras. Skelbiama, jog vyras sirgo COVID-19 liga. Juozas Jakavonis nuo 19 metų dalyvavo ginkluotame pasipriešinime. Jis su kitais partizanais tėvų namų kieme Kasčiūnų kaime Varėnos apylinkėse 1945 metais įrengė bunkerį, kuris metus laiko buvo pietų Lietuvos partizanų vadų vadavietė. Lietuvai atkūrus nepriklausomybę 1998 metais Juozas Jakavonis Tigras apdovanotas Vyčio kryžiaus trečiojo laipsnio ordinu, 2018 laisvės premiją, šiemet jis taip pat gavo partizanų vado Adolfo Ramanausko Vanago premiją. Tęsėme žinias kitomis naujienomis. Šį ryt iškritus pirmajam sniegui Alytaus apskrityje pasipylė ir eismo įvykiai. Jau nuo ankstyvo ryto policijos pareigūnai pradėjo gauti pranešimus apie eismo nelaimės. Kelininkai sako, darbo ėmėsi, kai tik pradėjo snigti. Pasak Alytaus gatvės prižiūrinčios bendrovės Raguvilė atstovo, druskos barstytuvai į miesto gatves išriedėjo paryčiais. Praėjusią žiemą dėl gatvių valymo darbų kokybės susikibo miesto ir minėtos bendrovės valdžia. Pasak Alytaus mero, bus daroma viskas, kad praėjusios žiemos scenarijaus būtų išvengta. Orų prognozijas pasitvirtino, šį ryt sulaukėme pirmojo sniego. Deja, kartu su juo ir eismo įvykių dėl sudėtingesnių važiavimo sąlygų. Jau nuo pat ryto Alytaus apskrities vyriausiasis policijos komisariatas pradėjo gauti pranešimus apie autoįvykius mieste ir rajone. Iš tikrųjų vis dar gauname naujus pranešimus apie eismo įvykius ir dažniausiai tai yra apie tai, kad automobiliai nuvažiavo nuo kelio, nesuvaldė ir nuvažiavo nuo kelio. Turime tokių ir apvirtusių, kur ir nukentėjo asmenys, taip pat netgi kelininkai pateko į eismo įvykį. Jau registruota bene apie 20 eismo įvykių, tačiau pranešimai vis dar plaukia, be abejo yra tokių, kurie yra neregistruojami, nes dažniausiai supildoma eismo įvykio deklaracija. Šį rytį eismo įvykių metu neišvengta nukentėjusių žmonių, kuriems prireikė medikų pagalbos. Jau turime informacijos apie Alytaus rajone nukentėjusius 4 asmenis. Viename eismo įvykyje moteris nesuvaldė kelyje automobilio apvirto, jai prireikė medikų pagalbos. Taip pat Alytaus rajone, Alytaus kaime automobilis Škoda susidūrė su kelininkų automobiliu Volkswagen Transporter, ten taip pat nukentėjo 3 asmenys. Pasak policijos atstovės, prisnigus ar susidarius kitoms sudėtingoms oro sąlygoms, gyventojai turėtų ir patys pasirūpinti savo kelionės saugumu. Mat neretai avarijos įvyksta dėl vairuotojų neapdairumo. Na, iš tikrųjų, žiema ištiko netikėtai, eismo dalyviai, vairuotojai tikriausiai ne visi buvo pasiruošę snygiui ir šlapiam ar slidžiam kelio, šlapiai ar slidžiai kelio dangai. Na, išvyko į kelius, matėte patys tikriausiai, kad ir miestas, ir užmiestis šiandieną buvo pilnas automobilių, eismas vyko tikrai neypatingai sklandžiai ir turėjome netgi kamščių.
Be abejo, kartais mes būname per drąsus keliuose ar gatvėse, dėl ko gali įvykti eismo įvykiai neįvertiname, pakankamai neįvertiname sąlygų. Pagrindinis patarimas laikytis eismo taisyklių, kelių eismo taisyklių, saugoti save kelyje, laikytis saugaus greičio bei atstumo, nes slidžiame kelyje stabdymo greitis tik ilgėja. Pirmasis šio sezono sniegas nebuvo gausus ir snigo neilgai, tačiau darbo kelininkai jau turėjo beveik visoje Lietuvoje. Alytaus gatvėse paryčiais darbo ėmėsi įmonės Raguvilė druskos barstimo technika. Šiandien startavom paryčiais ir peilių nuleisti nereikėjo, tik barstyti reikėjo du kartus, nes snigo ir... Ir vėl snigo, ir buvo minus nedaug, bet buvo minusinė temperatūra. Kadangi du snygiai tokie buvo, tai reikėjo per du kartus važiuoti, nes vieno karto nepakako. Dėl visko druskos turim nusipirkę 700 tonų dabar pradžiai, mišinio druskos žvyro 400 tonų ir 60 tonų tirpalo. Alytaus miesto kelių važiuojamosios dalies ir šaligatvių priežiūrą šiuo metu vykdo dvi bendrovės – DMP ir Raguvilė. Pastaroji įmonė praėjusią žiemą, kuomet prisnigo itin gausiai, buvo kritikuojama dėl prastos darbo kokybės. Tikimasi, jog praėjusių metų scenarijaus, kai Alytaus gatvės dėl intensyvaus sniego tapo nepravažiuojamos, šią žiemą bus išvengta. Žinot, aš manau, kad visą laiką žiema kažkodėl tai kelininkus užklumpa netikėtai, bet aš šiandieną važiuodamas ir į darbą ir matydamas kokią situaciją mieste, iš tikrųjų tie 3 cm sniego vėlgi sukėlė tam tikrą sumuštį ir gal žmonės prilėtino eismą, lėčiau važiavo į darbus. Ir jo, dar kažką labai labalyti nebuvo ką, bet pirmo lygio ar antro lygio gatvės tikrai buvo nubarstytos ir pabarstytos sniegų ir druska, takai irgi buvo barstami ir kai matome netiršinyną, čia yra, kur yra pabarstyta, yra nutirpę, gal kažkur kitur, kur nebarstyta, dar nėra nutirpę, bet dar oro temperatūra nėra tokia bloga. Bet tikrai labai labai stebim situaciją, kad nepasikartotų praėjusių metų pavyzdžiai, kai buvo tiek daug sniego, o kelininkai vis dėlto buvo nepasiruošę. Tai išrašėme tikrai daugia tūkstantinės būdas ir tikrai išmanau, kad turėjo gerą pamoką kelininkai pasiruošti. O dabar šiuo metu žiūrėsime, vyksta konkursas, pažiūrėsime, kas tą konkursą laimės, kas valdys kitus ir dar kitus metus mūsų kelius ir gatves. Ir tikrai norime, kad tos gatvės būtų švarios, žmonės neslidinėtų, nebūtų traumų ir panašiai. Bet kaip žinome, pačioj pradžioj, pirmosiomis dienomis vis tiek atsitinka daugiau eismo įvykių, avarijų. Žmonės nebūna pripratę prie lėtesnio eismo arba prie slidesnės dangos, tai tikrai būkite saugus ir atsargus, o savivaldybė tikrai kontroliuos, kad būtų nubarstyta, būtų viskas nuvalyta, o jei ne, mes turime priemonių, baudų sistemą, kaip bendrauti su tais rangovais, kurie iš tikrųjų turi tą padaryti, ką turi padaryti. Nes savivaldybė sąžiningai moka pinigus, tai norim iš kelininkų, kad jie sąžiningai ir nuvalytų kelius, kaip ir priklauso. Snieguotas antradienio rytas iššūkiu tapo kai kuriems vairuotojams, o kalbintiems alitiškiams, kurie į miesto gatves leidosi pėsčiomis, pirmasis sniegas nepatogumų nesukėlė. Priešingai leido trumpam pasidžiaugti žiemišką gamtą. Ar šiandien eismo sąlygos nepridarė kokių nors rūpešių problemų jums? Biškai paslydom, bet tai nieko, žiemos metas. Labai gerai. Ar neslidu vaikščio šaligatvį? Nauji čia verygia, tai nieko. Viskas gerai, labai džiaugiamės, gamta graži. Parke pasivaikščiojom, voverytę matėm. Pieškom per miškelį aš einu. Ar slidu? Da. Na, o artimiausiomis dienomis Alytuje sniego jau nesulauksime. Prognozuojami be gausių kritulių orai ir nors šilta nebus, termometrų stulpelį rodys teigiamą temperatūrą. Rūta Kašėtienė, Darius Mincevičius, Dzūkijos televizija. Lapkričio 21 dieną apie 14 valandą Druskininkuose Veisėjų gatvėje miegamojo kambaryje moteris smurtavo prieš dukrą. Įtariamoji sulaikyta ir uždaryta į ilgalaikio sulaikymo patalpą. Lapkričio 21 dieną apie 18 valandą Prienuose Basanavičiaus gatvėje žodinio konflikto metu vyras įtariama smurtavo prieš vaikiną. Įtariamasi sulaikytas ir uždarytas į ilgalaikio sulaikymo patalpą.
Lapkričio 21 dieną apie 16 valandą Varėnos rajone automobilyje prieš moterį smurtavo vyras. Įtariamasis iš įvykio vietos pasišalino. Įvykio aplinkybės aiškinasi policija. Lapkričio 22 dieną apie 14 valandą Alytuje jaunimo gatvėje iš parduotuvės saugojimo spintelės buvo pavogtas moters pirktas alkoholinis gėrimas. Įvykis tyrimas. Šeštadienį vykusiose regionų krepšinio lygos rungtynėse Dzūkijos dubleriai minimalių skirtumų nusileido Ignalinos Vilkakalnio Losrita ekipai. Praneša Edgaras Nenartavičius. Ignalinos sporto ir pramogų centre sužaistos regionų krepšinio lygos rungtynės, kuriuose susitiko šeimininkai Vilkakalnis Losrita ir Alytaus SRC Dzūkijos krepšininkai. Susitikimas abiems komandoms prasidėjo rezultatyviai, bet nei vienai ekipai įgyti solidesnio pranašumo nepavyko. Vis dėlto po pirmo ketvirčio Dzūkijos dubleriams pavyko įgyti trapų vieno taško pranašumą – 21-22. Antrajame ir trečiajame ketvirčiuose kova vyko taškas į tašką. Ketvirtasis ketvirtis buvo įtemptas abiejoms ekipoms. Geriau kėlinį pradėję alytiškiai susikrovė 9 taškų pranašumą. Tačiau nusisukus fortūnai, varžovai išlygino rezultatą ir jį persvėrė. Likus žaisti mažiau nei minutėje, Nojus Lepskas atkovojo kamuolį gynyboje. Tačiau Edgaro Švelgino tritaškis buvo netaiklus. Rungtynės baigėsi rezultatu. 74-72. Dzūkijos dublerių komandoje rezultatyviausiai žaidė Eimantas Vojovodskas, surinkęs 18 ir 16 taškų pelnęs Edgaras Švelginas. Edgaras Nenartavičius, Dzūkijos televizija. Žiniuose tiek, netrukus apie rydienos orus. Ačiū, kad žiūrėjote, gražaus vakaro. Trečiadienį iš vakarų artės mažai aktyvus šiltasis atmosferos frontas. Naktį vyraus debesuoti su pragiedruliais orai, vietomis numatomi gausūs krituliai, vyraus lietus. Dieną sulauksime debesuotų orų, saulės išvysti greičiausiai nepavyks. Vietomis negausiai palis, purkš, dulksna. Vakarų pietvakarių vėjas bus 6-11 metrų per sekundę greičiu. Artimiausia naktį Alytuje bus 1, Vilniuje 2 laipsniai šalčio. Kaune temperatūra svyruos apie 0, Klaipėdoje laikysis 6 laipsniai šilumos. Trečiadienio dieną Alytuje ir Kaune numatoma 5, Vilniuje 4, Klaipėdoje 8 laipsnių šiluma.